Pirtis nuo seno žinoma kaip ne vien pramogos ir poilsio, bet ir sveikatos šaltinis. Pirtyje žmonės randa ramybės bei harmonijos oazę. Pirties savybės labai priklauso nuo akmenų. Europoje vis dažniau vulkaninį akmenį pirtyje keičia žadeitas. Maždaug prieš 5 metus sužinojau apie tokį akmenį žadeitas, kur man sakė, užpilė ant akmens vandenį ir nėra garu. Susidomėjau, suvažinėjau iki Maskvos, išbandžiau tą akmenį, jis man patiko, pradėjau domėtis. Šiai dienai yra vienintelis pusbrangis akmuo, kuris tinkamas naudoti pirčiai. Žadeitas yra ypatingas tom, kad jisai sumažina radiacinį foną ir jūsų patalpose pirtis bus pati švariausia iš jūsų visų patalpų. Žadeitas yra vienintelis pusbrangis akmuo, kuris pagal savo struktūrinės savybės idealiai tinka naudoti pirtise ir saunose. Žadeitą naudoti pirtyje ir saunoje absoliučiai saugu, nes žadeitui būdingi labai aukšti tvirtumo ir patvarumo rodikliai. Žadeito akmuo maksimaliai lėtai sugeria vandenį, jis labai pralaidus šilumai, kurią garo pavidalu labai lėtai įskiria į aplinką. Visa tai pirtyje ar saunoje virsta tuo, ką įprasta vadinti lengvu garu, kuriuo žadeito dėka galima mėgautis kur kas ilgiau, nei naudojant įprastinius akmenis. Ta pastebi žmonės, kurie jau išbandė žadeitą. Pačioj pirty pirmą kartą jau iškaitinus, iškart pasistebėjo labai didelis skirtumas. Jeigu seniau pildavosi vanduo ir pirty iškart pakildavo tokia sunkus, toks tvankus garas, šiltas garas, tai jau pilant ant žadeito vandenį, praeidavo karščio banga ir net kvapo drėgmės nebūdavo. Sklindantis garas nuo šito akmens yra vis dėlto kitoks. Kvepavimas yra nepalyginamai lengvesnis, ir, sakyčiau, savijauta yra irgi truputį kitokia, reiškia, išėjus iš pirtelės, kur yra žadeitas ir kur, tarkim, yra taip plačiai naudojamas muilo akmuo. Man pasiūlė žadeito akmenį panaudoti pirtyje gariniai. Na ir pirmiausia, tai yra gražios spalvos, žalsvas ir naudojantis to akmenį užpilus vandenį, tai nesusidaro tiek daug garų, bet šiluma jaučiasi ir kvėpuoti lygtai ir lengviau. Nežinau, ar čia tiesiog sutapimas toks naudojantis, bet atrodo, kad ir vizualiai, ir pojūtis yra neblogas. Žadeitas mažina radiacinį foną, sudrėkintas įskiria silicio rūgštį, turinčią nuskausminantį antitoksinį prieš uždegiminį poveikį. Besimaudydami pirtyje mes pastebėjom, kad keletą akmenukų reikia laikyti vandenyje. Tada išsiskiria papildomai silicio rūgštis ir kai pili ant akmenų, efektas dar malonesnis. Dar šiluma tokia, malonė. 2 metai mes žadeito pirty pastoviai kiekvieną savaitgalį einam. Mes dar pirkom tos akmenys, gavom tokių dar mažiukų nusipirkti. Mano žmona, jos laiko ant sąnarių, pas ją problemos su sąnariais. Tai žodžiu, po ten gal 3 kartų jau jai pradėjo gerėti ir dabar, pavyzdžiui, mes profilaktiškai visą laiką irgi jas naudojam, tos akmenukus. Labai gerai jaučiasi, žodžiu, ir neturi problemų tokių, kaip anksčiau buvo. Aš pats pirtį naudoju šlifuotą irgi žadeito, ten 5 akmenis, būtent tam vadinamam akmenų ar termomasažui, tai yra kai su akmenim darosi, nes tai yra visas kompleksas dalykų. Tai yra ne tik akmuo, tai yra akmens judesys, akmens svoris, akmens temperatūra. Ir nežinau mediciniškai kaip tai veikia, bet žmogui tai minimum tai yra malonu, maksimum jisai po to sako, kad geriau jaučiasi. Žadeitas nepaprastai gražus natūralus mineralas, turėti jį pirtyje ar saunoje prestižas. Optimalus pirčiai ir saunai reikalingo žadeito kiekis gali tarnauti ne vienai kartai, nes šis unikalių savybių akmuo yra ilgaamžis. Žadeitas yra gamtinis, ekologiškas akmuo, vežamas pagrindinai iš Birmos ir Rusijos. Žadeitas labai tvirtas mineralas. Šį tvirtumą nulemia žadeito struktūra, tampriai sukibę adatiniai kristalai. Žadeitas išgaunamas Rusijai, Sajanų kalnuose,
virš 2 kilometrų nuo jūros lygio. Žadeito tvirtumo ir šilumos pralaidumo koeficientas duoda aukščiausią šilumos atidavimą per ilgiausią laiką. Tai ir sąlygoja maksimaliai ilgą, lengvo garo išlaikymą saunoje ar pirtyje. Žadeitas gali būti kaip skaldytas, žadeitas gali būti naudojamas pirtyje kaip šlifuotas ir žadeitas gali būti naudojamas pirtyje kaip poliruotas. Jeigu pirtis pas jūs yra apie 9 kubus, tai kažkur tai apie 25-30 kg pilnai užtektų. Jeigu pirtis yra didesnė ar jūs dažnai maudatės, reikėtų daugiau biškį akmenų. Pačioj, kur yra smūginė temperatūra, geriausia sudėti paprastą akmenį, ant paviršiaus sudėti žadeitą. Ir jam reikėtų daugiau erdvės, kad jisai galėtų kažkur tai atiduoti savo šilumą. Šis akmuo jau, kadangi jau 2 metai yra naudojamas, tai jis jau, jo spalva pasikeitus, jau jis turi tokį jau atspalvį kitą. Bet jis nei trupa, nei yra toks pat tebėra, tik tai palyginti su naujai atvežto jo spalva skiriasi. Bet jis savybių nepraranda. Norint, kad šis akmuo gautų pirmykštę spalvą, reikalinga jis pamerkti į citrinos rūgštį ir jis vėl pakeis, atgaus tą pačią spalvą. O citrinos rūgštis nieko akmenį nekenkia ir tas pats bus geras kvėpavimas. Naudojant šitą akmenį, kvėpavimas atsidaro asmeniškai man, jis lengvas ir aš jau visą temperatūrą išlaikau kvėpavimu, lieka kiek įkaista tau kūnas, kol tu laikai tą kūno temperatūrą ir jaučiausi daug puikiau maudydamas žadeito akmens pirtyje. Pasaulyje yra 4 saunos iš žadeito, o 5 greičiausiai bus pastatyta Lietuvoje, Rokiškyje. Kaitindamėsi tokioje saunoje, lankytojai pasisems iš žadeito sveikatos. Mat įkaitęs drėgnas žadeitas išskiria silicio rūgštį, kuria pakvėpuoti žmonės šiaip jau turi važiuoti į tokius tolimus kurortus kaip Kislovodskas. Nebūtina statyti saunos iš žadeito. Užtenka savo pirtyje išdėti apie 20 kg skaldyto žadeito ir turėsite kurortą savo namuose. Efektą pajusite iškart. Žadeitas retas ir gražus akmuo, kurio ištekliai riboti, o Europoje šių akmens išteklių visai nėra. Žadeitas idealiausiai tinka pirtims ir saunoms, nes jam būdingi labai aukšti tvirtumo ir patvarumo rodikliai. Žadeitas sumažina radiacinį foną, atpalaiduoja, gerina kvėpavimą. Labai geras akmuo tuo, kad po jo, karštys būna labai geras, kvėpavimas lengvas, nesleidžia garų ir labai iššyli žmogus, po biškį įkaistė. Kadangi aš jau verčiuosi turizmo, nuo pernai metų esu jau įstojęs į turizmo asociaciją ir jau nemažai iš Lietuvos visų kampelių buvo privažiavę čia žmonių ir visi buvo patenkinti. Žadeitas labai greitai įkaista jau prie 50-60 laipsnių temperatūros. Todėl žadeito akmenų krosnelė reikia ženkliai mažiau nei paprastų vulkaninių akmenų. Įkaitinto žadeito gydomosios savybės sustiprėja, jis išskiria silicio rūgštį, kuri turi nuskausminantį priešuždegiminį poveikį. Žadeitas tai kardinaliai pakeitė pirties malonumus. Visai kitoks poveikis yra akmens, kada užpilamas yra vanduo, garas nedegina veidą, nedegina kūną, visapusiškai aplengvina kvėpavimą, ar nugarą skauda, ar kokį sąnarį skauda. Paėmęs nuo krosnės akmenį įvinio į rankšluostuką ar ką nors tokį, kad nenudegintų kūną ir tiesiog ant skaudamas vietas dėdė ir tikrai labai padeda. Vaikai pirtyje, jie jaučiasi nemaloniai, kada yra karšta ir panašiai. Tarkim, mano anūkas, būdamas 4 metukų, maloniai jaučiasi, kvėpuoja ir pripratęs tiesiog kartu su vyrais, su beržinėmis vantomis vanojasi ir jeigu jau vaikai tos dalykus supranta ir jaučia tokį malonumą, manau, nebėra ką šnekėti apie saugusius žmonės. Nereikia sukelti tokios aukštos temperatūros, nedega ausis, nedega kūnas, lengva kvėpuoti ir tai sudaro tikrai tokį gerą komfortą pirtyje.
Tiesiog mūsų organizmas reikalauja pirties 2 kartų per savaitę. Jau kažkoks nerimas pradeda, kai jau žinai, kas 3-4 dienas mes būtinai einame pirti. Temperatūra būna apie 60, o drėgmė, sakau, 40, tai jau, kai kada būna daugiau, bet jau 40, tai reikia jau daug drėgmės. Tas akmuo žymiai ilgiau laiko temperatūrą. Rytą, kaip ateini po pirties, tai kitus akmenys mūsų laukų paliečių, tai jie visiškai būna vėsia, o žadeito akmuo būna maloniai šiltas. Ir kadangi, sakau, pagal amžių, tai rankų sąnariai skauda, tai krūtiniai čia nervų šaknelės, skaitau, kad dega. Aš užsidedu tuos akmenys ramiai savo atsipalaidavus, pabūnu, kiek ten turiu laiko, kiek ten turiu noro ir patinka man pirti su žadeito akmenim. Žadeito akmenys ilgamžiškesni, lyginant su kitais akmenimis pirčiai ir saunai. Galima net nepilnai užpildyti krosnį žadeito akmenimis. Užtenka juos sudėti tik ant kitų akmenų paviršiaus toje vietoje, kur bus pilamas vanduo. Ir tikslas bus pasiektas. Jūsų pirtis taps tikrų kurortų. Na, kągi daryti tiems, kas neturi pirties? Išeitis yra. Iš susmulkinto žadeito jūs galite patys pasigaminti gydomasias pagalvėles, apykaklės ar diržus, kurie išgelbės jūs nuo skausmų nugaroje, stuburė, sąnariuose, normalizuos arterinį kraujo spaudimą, stiprins nervų sistemą, minkštins kraujagyslių sieneles.